Tai sveiki, sveikinuosi naują savaitę. Žiūrim, kasgi įvyko gero pas mus. Čia yra mūsų įvažiavimas į sodybą, bet per jį jau nebeįvažiuosi, tai dabar važinėjom per kitą ir jis jau pasidaręs toks ryškus, kad atrodo, kad tenai ir yra tikrasis mūsų įvažiavimas. Bet ne, čia iš tiesų įvažiavimas. Va, kaip priekaba nusiema, kad būtų lengviau į ją viską sukrauti. Geras. Galvau, negi tokią aukštą kraus, bet ne, jinai nusileidžia. Taip patogiai dabar. O kasgi pas mus darosi šiltnamyje? Va jau žemuogės sunoko, galima valgyti. Koks dabar mėnuo? Rugsėjis. Va, žemuogę turim. Pomidorai leipsta toliau. Reikės vėl sriubą virti pomidorų. Čia kokie gražus. Labai gražu. Morkos galingos. Ir dar turim paprikų. Nu, turim vis tiek paprikų. Jau reiktų jas skinti šiaip. Pernai šaldžiausi paprikas. Labai gerai buvo. Traktorius važiuoja, nors jau senai turėjo būti sugėdęs. Bet važiuoja, dirba pilkis. Šaunuolis mūsų pilkis tarnauja mums. Nors meistras, kai paėmė, tai sakė, reikia ir tą keisti. Bet šiaip dažnai būna geriau kartais nekeisti, nes pakeitus iš viso viskas subyra. Darbai darbais, bet vištelės vis tiek mūsų deda kiaušinius. Rutina vis tiek išlieka ta pati. Kiaušinius reikia surinkti. Nu tuoj, kuri nors dar paragausit. Ar tikrai nieko nešiau, ne? Nu dar vieną atlikį. Einam. Nu jie tokie paukščiukų. Tai ar čia jau mes pribėrę grūdų, ar vištom? Nu dar neišskrenda. Nuskriskit, o jie tau. 3 dar liko. Neranda kelio, žodžiu. Neišskrisit jūs čia. Vienas kiaušinis. Nedaug. Bet pradėjo dėti kitoj vietoj dabar jos. 4, 5. Va čia dar jos deda kiaušinius. Neturiu niekas. Nu, ir taip giliai, kad neina pasiekti. Nesimato. Bet yra 5 kiaušai. O jie tau, nu visos atėjo. Taip, turite ateit prižiūrėti, ką čia veikia. Galėtumėt nedėti taip toli. Nešvarus vienas. Viskas. Surinkta. Einam. Už. Čia kokį akmenį rado. Kas žiūrėjote mūsų senesnes laidas, tai matote, kad mes tenai visur kasėme ir ten buvo labai daug iš pamatų akmenų. Tai gerai, kad mes juos išsirovėm, nes būtų tada čia iš viso reikalų labai daug jiems juos išsirauti. Tai šitas dabar buvo atrastas ir su juo jau bus reikalų jiems susitvarkyti. O aš einu, noriu jums parodyti, kaip atrodo mūsų pirtis, nes tenai vakar vyko reikalų. Buvo santechnikas atvažiavęs ir išvedžiojo vamzdžius. Vat mūsų tokie šipilis. Va. Tai iš kanalizacija čia tualetas, čia bus kriauklė ir čia bus dušas. O čia bus į pirtį, bėgimas iš pirties.
Čia va bus mūsų pirtelė, sėdimasis, čia bus pečiukas, o čia bus tualetas, kriauklė ir dušas. Nu, čia bus toksai pasiruošimo kambariukas, o čia bus, kai įeini įėjimas, toksai gal pasikabinti striukiam, visą kitą. Tai pajudėjo reikalai su pirtele. Esmė yra tame, kad kodėl mes šitaip skubam su pirtele ir su sandėliu, kad reikia išsibetonuoti iki šalnų. Dėl to, kad tik tada laikys. Čia muzika. Čia dirbat. Paskui nufilmuosim. Tai deda visas pastangas, kad ir sandėlį ten kasa, deda visas pastangas, kad išsibetonuoti iki šalnų, nes tada laikysis. Ir tada, kai užsibetonuoji, tai visus kitus darbus gali darytis vėliau. Jau tada yra ramu. O aš iš tiesų einu morkų. Pagalvojau, kad reikia prisispausti sulčių. Tai iš morkų ir obuolių. Eisim rauti. Vat stebiu pro langus, kas čia vyksta. Atvežė. Čia dolomitas, man atrodo. Akmenukus. Va, kas mums daro trinkelės. Vištelės mums atrodo, kad yra alkanos. Tai vyras sugalvojo joms išvirti. Bulvių, grūdų pridėjo. Žodžiu tokio, kaip ten vadina, mutinio. Nešim vištelėm valgyti kažko papildomai. Nes kažkokios atrodo nedavalgiusios. Nupirko šiandien joms ir vitaminų, ir kriauklių. Mes šiandien atvažiavom į miestą, esam prie Huskvarnos, toli nenuvažiavom, su kaimo reikalais vis tiek. Nors išvažiavom iš kaimo, bet vis tiek su kaimo reikalais. Ir tvarkysime šiandien reikalų, šopingas, kažkokių ten cokolių reikia, kažkokių grandinių reikia vyrui nusipirkti. Kita stotelė. Senukai. Tai dabar esam prie senukų. Nu, kai visokie remontai vyksta, visa kita, tai tokios stotelės ir būna. Senukai, ten moki veži ir panašiai. Vyras neša siuntinius į Omnivą, o aš nešu į paštą. Siuntiniai, siunčiam ir siunčiam. Smilkalai, akmenys, viskas keliauja pas mano klientės. Tai čia jau antra šitų akmenukų. Jau vieną paskirstė. Susilūžo. Aha, sudarba. Sudarba. Kiemetas atvažiavęs, kai ten ratai tie užsibuksavo, prasisuko, tai sulaužė drenažinį vamzdį. Tai, reikės jį pakeisti. Pamiršom dar roboto laidus. Dar du buvo. Prie šiltnamio. Jau aš tingiu aiškinti su tais laidais. Tai mes tos roboto laidus iš pat pradžių stengiamės saugot, stengiamės atsirinkti ir išsikasti. Dabar tai jau, nes bus dar vienas takelis į ežerą, į prūdą mūsų, tai tą takelį kasant daug nusitraukys ir kasant iš šiltnamio, tai turėtų 4 laidai šiaip nusitraukti. Tai jau nėra tikslo jų atsikasinėti, nes, vis tiek. Tai bet kuriuo atveju tikriausiai, netikriausiai reikės kviesti meistrą, kad pervedžiotų. Va, kaip jau galima įvažiuoti į mūsų kiemą. Jau čia tos krūvos nebėra, kur buvo. Šita krūva irgi mažėja. Ir va, čia jau kaip gražiau. Saulė leidžiasi.
Va, dar vienas laidas nutrauktas. Nu, bet jau pradėjom iš viso nebepergyventi, nes, nu, jau nebe nieko nebepadarysi. Jėtų, kai bus gražu, čia bus takelis iki prūdo. Iki pliažo, kuris dar bus kažkada. Nebuvau šiandien išėjusi normaliai lauką, namuose darausi darbus, mėnesio galas, reikia pilną darbų pasidaryti, bet girdžiu, kad čia lauke vyksta reikalai. Man dabar galiausiai paskambino iš Nacionalinės mokesčių agentūros, taip vadinasi kažkaip, kur žodžiu tas paramas skiria, pranešė, nes kad yra naujovė šiais metais ir reikės savo projektą apsiginti kažkam ten Vilniuje. Tai sakė, paskambins man ir suderins laiką ir sakė būti labai gerai pasikauščius, nes gali visko klausinėti, reikės viską labai smulkiai papasakoti. Tai nugyvename savo projekto, aišku, abu su vyru, nors aš čia viena teikiu tą projektą, bet viena tikrai nepadaryčiau, tai mes su vyru čia tuo projektu gyvename, tai atrodo kaip ir nesudėtinga apsiginti, bet aišku, tikiu, kad gali užduoti tokių klausimų, kur kaip pavyzdžiui, mes planuojame eiti daryti ekologinį ūkį, bet mes žinom, kad bus pasiruošimui dar tik tam tikras laikas ir aš esu jaunoji ūkininkė, aš tikrai nieko nesu auginusi, iš tų svarainių sodino vyras, aš nesu su tuo susidūrusi. Ir pavyzdžiui, aš tikrai nežinau, kaip tai reikės įgyvendinti. Aš žinau, kad jeigu mes gausim paramą, aš eisiu mokytis ir visą kitą, nes mes turėsim 3 metus dar tam pasiruošimui. Bet kai duoda klausimus tokius, kad kaip tu tiksliai padarysi, tai nežinau dar. Nežinau, ar duosit paramą, ar galėsiu tai daryti. Tai aišku, čia viskas eigoje, tai tikiu, žinot, kaip visą laiką, jeigu nori suvartyti, tai suvartys, bet žodžiu sakė, ar gausiu paramą, ar negausiu, viskas priklausys nuo šito gynimosi, kaip aš sugebėsiu apsiginti tą projektą. Mažoji miega, vyras išvažiavo į Klaipėdą. Į Klaipėdą išvažiavo dėl to, kad parėjo tas kanalizacijai, žodžiu, talpata. Tai išvažiavo pasiimti dėl to, kad brangiai yra tas atvežimas, tai yra pigiau nuvažiuoti pačiam iki Klaipėdos ir pasiimti. Tai vyro nėra, išvažiavo, nors ryte čia buvo labai daug reikalų, iš čia viską tvarkė, bėgiojo ir elektrikas vėl atvažiavęs, traktorius sugedo, traktoriui pradėjo bėgti tepalai, tai 1,5 valandos jie čia vargo atvarkė tą traktorių, bet sakė, lyg ir pasitaisė. Va, jau takelis į prūdą, takelis į šiltnamį. Čia pavyko perkelti kuro talpyklą. Kuro talpyklą pavyko perkelti. Jau aš nedalyvavau tame. Čia atvažiavo su šakėm. Ir buvo iš čia tie betono tokie gabalai ištraukiami ir išvežami. Dar vyras užsakė žvyro, atvežė ir tą žvyrą pila čia į pirtį. Čia jau viskas išvedžiota yra, elektra, vandentikis, kanalizacija suvedžiota. Tai va, dabar pila žvyrą. Lygina. Kažkaip, kai atvažiuoja didelė mašina su kažkuo, tai kažkaip spėju, kad jinai važiuoja pas mus. Ir pažiūrėsim, važiuos pas mus ar ne. Spėju, kad pas mus. Tai pasirodo, čia atvežė trinkeles mums. Va. Krauna. Dar vyksta elektros darbai. O čianai parvažiavo iš Klaipėdos cisterna. Va. Nuotekų valymo įrenginys. Tai aiškinasi vyras, kaip čia tos valymo įrengimus reikia pajungti. Nes mesgi patys tai dar nesam jungę. O kadangi santechniką įsikviesti labai sudėtinga, visi užsiėmė, tai bandysim patys. Tos avietės. Va. Kas per dydis. Tik ne visos gražios.
Nu. Va, dar vienas. Ar aš čia kreivai pasakysiu? Nu, šits kreivas, biškai turėtų kažkaip. Žodžiu, bet dar vienas skydinė atsirado. Išvažiavo jau, kas mums deda trinkelės, dabar liko tik elektrikas, bet tokia tyla. Taip gera iš tiesų. Apžiūrinėjau sutraukytus roboto laidus. Čia vienas. Čia kitas, bet jisai čia gal jau... Nu, galėjau geriau nelyst. Nu, šito nieks nematė. Nežodžiu. Robotą jau vis tiek visur reikės perties. Šiandien kažkaip visą dieną labai daug veiklos, labai daug klausimų, streso ir dabar jau 6 valandos ir dar vis derinam su elektriku visokias razetes pirtyje. Tai jau norisi kažkaip ramybės. Matau, atvežė tą dolomito skaldą, man atrodo. Tai jau šį kartą nebeužklimpo. Atvažiavo neužklimpęs. Vis update'as, kaip kas atrodo. Tai jeigu buvo vienas dar iš planų nesidėti šiais metais trinkelio, pasidaryti šitą žingsnį ir tada viskas susigulė ir kitais metais galima dėtis trinkeles. Tai jeigu būtumėm nusprendę, tai būtų viskas iki šito žingsnio padaryta. Bet, sakė, vis tiek, kai lyja, tai viskas nešiojasi ir vis tiek geriau. Galutiniam rezultate ar taip būtų reikėjo sudėti tas trinkeles, tai bus anksčiau. Anksčiau arba vėliau būtų reikėję, tai bus anksčiau. Vėl gavau paklausimą iš nacionalinės mokėjimo agentūros, kai tiek susirašinėjom, tai jau atsimenu. Vėl ten klausė patikslinti, atrašiau. Kažkaip šnekėjom, kad toks jausmas su tom paramom, kad stengiasi taip davesti, kad entuziazmas dingtų ir galiausiai atsisakytų. Nes panašiai ir yra. Tiek tokių kabinėjimusi prie tokių, patikslinkit. Ir atrodo kažkaip, nežinau, atrodo jau nebeturiu kur tikslinti. Tai, kažkaip sviestuotas gaunasi. Bet to apsigynimo, tai jau po truputį pradedu bijoti. Nežinau. Įdomu, nes reikės apsiginti. Išviriau darbuotojam kavos. Prieš savaitgalį jau paskutinė kava. Ir sakė, vyras pradėjo tiesti trinkelės. Reikia žiūrėti. Jau trinkelės prasidėjo. Jau. Pagaliau. Eina savo. Tai kaip čia greitai? Visai greitai, bum ir. Gers. Eina savo. Čia kaip pirmas žingsnis ant naujos kokios žemės, mėnulį. Tai čia ant savo trinkelių. Čia vyksta lentynų darimas smilkalam, kad būtų galima, kai pasidarau smilkalus, tai juos sudėti ant lentynų, kurios būtų vėdinamos. Nes smilkalam labai svarbu ta ventiliacija, tai, kad turėtų savo vietą. O čia... Kaip tas vienas kalibravimas? Ne, kaip tai vadinasi, kai... Trombavimas. Čia užpylė smėliukų ir trombavo šiandien visą dieną. Čia daro, kad nebūtų skylių lentas. Pasiruošimai betonavimui. Skambinosi vyras, kad atvažiuotų bobketas tą cisterną įkasti valymo įrengimų šį savaitgalį. Bet paskui biškį pasitarėm. Apsidilginau kaip koja. Kaip skaudžiai perbraukiam. Truputį pasikalbėjom, kad gal reikia truputį pristabdyti, kad gal kitą savaitgalį, nes reikia šiek tiek ir pailsėti, atsigauti.
Nes jeigu šį savaitgalį kas tą cisterną, tada šiandien reikia važiuoti į Mažeikius, pirkti vamzdžius ir panašiai. Ir vėl visas savaitgalis pradirbtas ir šiandien nelabai ką pasidarysi, nes mums vis tiek iki Mažeikių pirmyn atgal gaunasi 2 valandos. Tai vat. Biški reikia ir ramiau pabūti. Tai tiek šiam kartui, ačiū, kad žiūrėjot ir iki susitikimo kitą kartą. Žiūrėsim, ką būsim nuveikę tada.